Vienas, du, trys. Vienas, du, trys. Dabar. Dabar sudėtis. Gali. Jau pagerbė. Per anksti pasakė. Pasakyk ačiū dar kartą. Thank you. Ačiū. Labą dieną. Gerbiami televizijos žiūrovai, kviečiame jūs į tarptautinės futbolo rungtynės, UEFA taurės rungtynės. Atsakomosios rungtynės pirmojo kvalifikacinio etapo 2007 metų UEFA taurės turnyro rungtynės. Pirmosios rungtynės vyko Šiaurės Arijoje, Belfasto mieste. Susitinka Marijampolės Sūduva, Dungannon Swift iš Šiaurės Airijos. Kad tik prasidėjo rungtynės, pirmosios rungtynių minutės, taigi kviečiame jūs stebėti šias, manau, tikrai įdomias rungtynės. Pristatau komandų sudėtis. Sūduva, vartininkas 55-asis numeris Saulius Klevinskas, 25-asis numeris Aleksandras Sobol, 2-asis numeris Gvidas Grigas, 4-asis numeris Giedrius Klevinskas, 5-asis numeris Tomas Mikuckis, 7-asis numeris Tomas Miklinevičius, 15-asis numeris Darius Maciulevičius, 17-asis numeris Andrius Urpšys, 18-asis numeris Vili Oliveiro, 10-asis numeris Gvidas Juška ir 11-asis numeris Otavio Augusto Braga. Sūduvą treniruoja vyriausiasis treneris Algimantas Gabrys, jam padeda Vladimir Utkin. Svečiai, Dungannon Swift FC, Šiaurės Airija. Dwayne Nelson, vartininkas, pirmasis numeris. John Current, 6-asis numeris. 3-asis numeris John Paul Gallagher. 12-asis numeris Alan McMinn. 5-asis numeris Gary Fitzpatrick. 15-asis numeris Ferenc Fitzpatrick. 7-asis numeris Shin Maccabi, 25-asis numeris Michael Gekarty, 2-asis numeris Mark McConkey, 9-asis numeris Shea Campbell ir 16-asis numeris Mark McAllister. Komanda treniruoja Harry Fay, vyriausiasis komandos treneris. Šioms rungtynėms vadovauja teisėjų brigada iš Norvegijos, aikštės teisėjas Sven Erik Edvardson. Jo asistentai Frank Andans, Norvegija, ir antrasis linijos teisėjas Kim Tomas Haglund, Norvegija. Rezervinis teisėjas Tom Harald Hagen, Norvegija. Rungtynių komisaras Vili Govarts, Belgija. Ir UEFA delegatas šiuose rungtynėse Kazimirs Olešek, Lenkija. Taigi prasidėjo rungtynės, pristačiau visas veikiančias puses, Sūduva ir jų priešininkai šios dienos rungtynėse. Dungannon Swift komanda iš Airijos.
pirmosios rungtynės, kaip prisimename, turbūt daugelis iš jūsų žinote, baigėsi rezultatu 1-0 Dunganon Fifth komandos naudai. Jos vyko Belfasto Windsor Park stadione, didžiausiame Šiaurės Airijos stadione, pačiame Belfaste, talpinančiame 22 tūkstančius žiūrovų. Ir 17 minutę Sūduvos komandos vartininką nuginklavo kaip tik 16 numeris Mark McAllister 16 numeris, jis taip pat žaidžia šios dienos rungtynėse. Taigi Sūduvai šiandien reikia mušti įvarčius ir bandyti pradžiai išlyginti dviejų rezultatą sumoje tarp dviejų rungtynių ir aišku bandyti įmušti ir daugiau įvarčių, kad pabandyti patekti į kitą turnyro etapą. Taigi Sūduva šiandien tenkina rezultatas kaip minimum 1-0, tai būtų rungtynių pratesimas. Aišku, geriausia būtų rezultatas 2-0, 3-0. Nelabai gerai, aišku, būtų, kad jeigu Sūduva prasileistų į savo vartus bent vieną įvartį, tai jau sunkintų Sūduvos komandos padėtį šios dienos rungtynėse. Taigi visi jūs būsite liudininkai to, kas vyksta aikštėje. Taigi pirmosios rungtynių minutės ir matome kol kas apylygis žaidimas. Jokių aštrių momentų nei prie vienų, nei prie kitų vartų nėra. Su kamuoliu Šiaurės Airijos komandos žaidėjai pabandė perduoti į baudos aikštelę. Čia dėl kamuolio kovoja Miklinevičius su 25 numerio Michael Hegarty. Ir dabar Dunganono komandos vartininkas Dwayne Nelson smūgiuoja toli, bet vėl kamuolį perima Sūduva. Aišku, Sūduvos nusiteikimas šios dienos rungtynėse kuo daugiau atakuoti. Ta ir matome nuo pat rungtynių pradžios. Darius Maciulevičius su kamuoliu dešiniajam krašte skersuoja baudos aikštelę ir ten Otavio Braga pabandė galvą nukreipti kamuolį į vartus, bet prasižengė baudos aikštelė. Pirmas pavojingas momentas prie Šiaurės Airijos komandos vartų. Tai įvyko 6 rungtynių minutė. Kol kas rezultatas 0-0. Iš Šiaurės Airijos atvyko keletas kolegų žurnalistų, kurie sėdi šalia manęs ir tiesiogiai transliuoja internetu šias rungtynes į Šiaurės Airiją. Nemažas susidomėjimas šiomis rungtynėmis Šiaurės Airijoje. Ir didelis būrys Lietuvos žurnalistų atvyko į šias rungtynės stebėti, taip kad ir didelis ir gausus būrys žiūrovų. Manau, kad šiandien stadione 2700-2800 žiūrovų. Tikrai gausiai susirinko palaikyti savo komandą, Sūduvos komandą marijampoliečiai ir apylinkių gyventojai. Sobolis su kamuoliu, Maciulevičius, Oliveiro bando perduoti kamuolį baudos aikštelę, nepavyksta ir apsigina Šiaurės Airijos komanda. Išsmugiuoja kamuolį iš baudos aikštelės, su kamuoliu Tomas Mikuckis ir prieš jį buvo kaip tik 16 numeris Mark McAllister. Vienintelio įvarčio autorius, kuris buvo pelnytas Belfaste pirmosiose rungtynėse. Manau, kad pirmosiomis minutėmis iniciatyva priklauso Sūduvai. Pakankamai ilgai kontroliuoja kamuolį ir jau vienas, sakykime, aštrus momentas buvo prie Šiaurės Airijos komandos vartų. Netikslus perdavimas, Tomas Miklinevičius pabandė atiduoti kamuolį Dariui Maciulevičiui, netiksliai. Dabar su kamuoliu Sobol, Otavio Braga. Kol kas komandai negali padėti šios dienos rungtynėse Jose Negreiros, kadangi jis truputėlį dėl formalumo truputėlį buvo per vėlai užregistruotas ir šios dienos rungtynėse jis negali dalyvauti. Taipogi ir naujasis Sūduvos gynėjas Linas Klimavičius neregistruotas šios dienos rungtynėms. Atsarginių žaidėjų sąraše Sūduvos komandoje yra Dovydas Urba, Karolis Jasaitis, Sergei Potapov, Povilas Leimonas, Michael Feldman, Giedrius Lavickas ir Marius Skinderis.
Darius Maciulevičius pabandė su savo komandos draugais sužaisti. Išlaiko kamuolį. Tomas Miklinevičius, Tomas Mikuckis ieško kam perduoti. Ir iš to Makalis, Mark Makalis tai perima iš jo kamuolį neilgam. Ir Tomas Mikuckis vėl netikslus perdavimas. Dunganons perima kamuolį. Ir veržėsi dešiniuoju kraštu ir ten prasižengė. Prasižengė ketvirtasis numeris Giedrius Klevinskas. Tai atsitiko 9 rungtynių minutę. Kol kas rezultatas 0-0. Oras tikrai palankus šios dienos rungtynėms. Aš manau, kad Dunganovs vis komanda yra nusiteikusi išlaikyti praeitų rungtynių rezultatą ir neleisti Sūduvai įmušti įvarčius, bet laiko dar labai daug. Tai būtų tikrai jiems didelis pasiekimas. Tai yra pirmas kartas, kai jie dalyvauja UEFA taurės turnyre. Jie šį turnyrą pateko po to, kai žaidė savo šalies taurės finale. Kadangi komanda, kuri žaidė taipogi taurės finale ir tapo Šiaurės Airijos čempionais, tai automatiškai Dunganon Swift iškovojo teisę žaisti UEFA taurės turnyre. Šiaip komanda negali pasigirti dideliais pasiekimais. Šiuo metu klubas yra vadinamas Šiaurės Airijos futbolo vidutinioku. Pavojingai skersuotas kamuolys į baudos aikštelę. Septintasis numeris. Septintasis numeris Sean Maccabi pabandė perduoti kamuolį į baudos aikštelę, apsigina Sūduvos komandą ir ten veržėsi Gvidas Juška kairiuoju kraštu į baudos aikštelę Andrius Urbšys ir čia Dunganono vartininkas Dwayne Nelson gaudo kamuolį ir smūgiuoja toli į priekį. Gvidas Grigas griūdamas smūgiuoja kamuolį už šoninės linijos ir Swift komandos žaidėjai gražins kamuolį į aikštę. Swift tai išvertus iš anglų kalbos yra čiurliai ir tai matosi ir jų komandos emblemoje, logotipė. Praeitame Šiaurės Airijos čempionate Dunganon Swift užėmė 8-ąją vietą, taip kad yra, kaip ir minėjau, Šiaurės Airijos futbolo vidutiniokas. Pažiūrėsime, kaip seksis Sūduvai šios dienos rungtynėse. Šiaip pirmose rungtynėse komanda pasirodė tikrai, priešininkai Sūduvos pasirodė tikrai kovingai. Labai, sakyčiau, taktiškai gynėsi po įpelnyto įvarčio ir išlaikė rezultatą praktiškai visas rungtynes, nes priminsiu, įvartis buvo pelnytas į Sūduvos vartus 17 minutę ir Sūduva, aišku, sukūrė tose rungtynėse situacijas, kuriuose galėjo pelnyti įvarčius, dėja to nepavyko padaryti. Turėjo praktiškai iniciatyvą visose. Smūgis iš toli. Aleksandras Sobol, 12 rungtynių minutė. Smūgis iš toli, kamuolys skrieja virš vartų iš kairės kojos. Ir svečių vartininkas eina prie, statosi kamuolį ant vartininko aikštelės kampo ir smūgiuos kamuolį į priekį. Šiandien taipogi vyksta rungtynės, antrosios UEFA taurės rungtynės, kuriuose dalyvauja Lietuvos komanda, tai yra Panevėžio Kranas, žaidžia su Farerų salų komanda Panevėžyje tuo pačiu laiku. Priminsiu, kad pirmasis rungtynės panevėžiečiai laimėjo rezultatu 3-1 išvykoje. Jiem, aišku, yra lengvesnis uždavinys patekti į sekantį etapą. Atakuoja Šiaurės Airijos komanda ir čia rodo, kad prasižengta prieš 16 numerį Mark Makaliste. Gvidas Grigas neleistinai stabdo, teisėjas išvelgė Gvido Grigo pražangą ir užfiksuoja pražangą ir dabar baudos smūgis link Sūduvos komandos vartų 9 numeris airių komandos Shim Campbell prie kamulio, ne, vis tik 3 numeris John Paul Gallagher. Ir 2 numeris
Mark McConkey. Smūgiavo į baudos aikštelę ir ten fiksuojama nuošalė. Nuošalė. Tikėkimės, kad šios dienos rungtynėse Sūduvai pavyks vis tik palaužti savo priešininką. Pirmosios rungtynių minutės, dabar baigėsi 13 rungtynių minutė, kol kas rezultatas 0-0. Sūduva pirmasis rungtynės su šia komanda žaidė Belfaste, priminsiu, Windsor Park stadione, kuris talpina 22 tūkstančių žiūrovų. Šias rungtynės stebėjo nedidelis žiūrovų skaičius, apie 600. Aišku, nepalyginamai mažiau negu šios dienos rungtynėse Marijampolės stadione, taip kad tikėkimės, kad didelis žiūrovų palaikymas šios dienos rungtynėse bus 12 žaidėjas Sūduvai, pabandant įveikti priešininkų komandą. Prasižengė 7-asis numeris Sean Maccabi. 7-asis numeris Sean Maccabi. Jam septyniolika metų, pakankamai jaunas žaidėjas, žiūriu jo gimimo datą, pakankamai jaunas žaidėjas ir apskritai ši komanda tikrai pakankamai jauna. Ir Willer Oliveiro. Mark McAllister, vienas pavojingiausių Šiaurės Airijos komandos žaidėjų, jam 19 metų. Ir Otavio Braga pabandė galvą, bet smūgis ne visiškai pavyko, nestiprus ir be vargo Šiaurės Airijos komandos vartininkas gaudo kamuolį ir tęsia savo ataką. Pabandė perduoti priekį Sūduvos priešininkai, nepavyko ir dabar jau su kamuoliu Sobol. Mikuckis. Oliveiro. Ieško kam atiduoti kamuolį, kol kas neranda Oliveiro. Ir dabar perima Ganon Svit komandos žaidėjai kamuolį ir teisėjas įžiūri Tomo Miklinevičiaus pražangą. Įspėja Tomo Miklinevičiu, jeigu pasikartos panašus dalykai, panašus incidentai, gali būti ir nubaustas geltona kortele. 16 rungtynių minutė, 0-0. Ir dabar prasižengė prieš Darių Maciulevičių, trečiasis numeris, John Paul Gallagher. Nėra ypatingų žvaigždžių Šiaurės Airijos komandoje. Ypatingai kažko labai įsiskiriančių žaidėjų. Vienintelis galbūt yra būtent Mark McAllister, kuris pelnė, priminsiu, vienintelį įvartį pirmosiose rungtynėse. Tai 19 metų puolėjas. Sūduva atakuoja. Ir čia Otavio Braga nespėjo prie kamuolio. Kamuolys skrėjo už galinės vartų linijos. Smūgis nuo vartų. Kol kas rezultatas 0-0. Sūduvos komandoje nematome nei atsarginių, nei žaidėjų sąraše, nei pagrindinėje sudėtyje, nei Vaido Slavicko, nei Sergejaus Koziberdos. Jie abu yra traumuoti. Taipogi šios dienos rungtynėse nematome ir Nerijos Mačiulio. Atsarginių žaidėjų sąraše yra Marius Kinderis. Matyt, tai yra suprantama. Marius po šeimos tragedijos prieš keletą dienų, prieš savaitę mirė Marijos tėvas, taip kad galbūt šiek tiek psichologiškai dar nėra Marius atsigavęs, tai visiškai suprantama. Ir su nedidelėmis traumomis žaidžia taipogi šios dienos rungtynės ir Otavio Braga. Ir užregistruotas atsarginių žaidėjų sąraše Giedrius Slavickas.
smūgis į kairį kraštą ir ten Sūduva perima kamuolį. Giedrius Klevinskas į priekį pabandė perduoti, netiksliai perima, vis tik kamuolys atitenka Sūduvos komandai. Oliveiro ir ten vėl Otavijo Braga ir Šiaurės Airijos komandos žaidėjai. Vis tik nuo Otavijo Bragos kamuolys įskrieja už galinės vartų linijos, kampinio nėra, smūgis nuo Dunganon komandos vartų. 19 rungtynių minutė 0-0. Po pralaimėjimo Šiaurės Airijoje Sūduva grįžusi į Lietuvą, žaidė Lietuvos A lygos čempionato rungtynės, jas puikiai turbūt irgi prisimenat, su Vilniaus Žalgiriu išvykoje ir patyrė gana skaudų pralaimėjimą, rezultatų 1-4. Tikėkime, kad per šį laikotarpį, kuris buvo pakankamai ilgas, komanda spėjo atsistatyti ir psichologiškai, ir fiziškai, ir šiandien pademonstruos tikrai gražų žaidimą. Giedrius Klevinskas, Otavio Viller Oliveiro, Giedrius Klevinskas ir pabandė atiduoti Andriu Ilpšiui, nepavyko ir dabar Makaliste, Mark Makaliste į dešinį kraštą ir kamuolys skersuojamas į baudos aikštelę, čia kol kas nesėkmingai žaidžia Gvidas Grigas, ten vienas kovoja su Sūduvos komandos gynėjais Mark Makaliste, pelėjoja iš roninį teisėją, dėja viskas vyko pagal taisyklės. Ir vėl Dunganon Swift perima kamuolį. Sobol į priekį, čia Otavijo Braga prieš šį du gynėjai. Ar pavyks Otavijai Bragai? Ir smūgis iš toli, Andrius Urpšys. Teisėjas rodo, kad nieko nebuvo. Viskas vyko pagal taisyklės. Prasižengė Šiaurės Airijos komandos žaidėjai, tas pats Mark Makaliste. Agresyvus ir buvo ir pirmosiose rungtynėse. Ir Andrius Urpšys žaidžia su Otavijo Braga. Labai jau ten sutankinta Šiaurės Airijos komandos gynyba. Ir kamuolys išrieda už šoninės linijos. Sobol gerai žino kamuolį aikštę, Grigas. Otavijo Braga perima Dunganon Swift kamuolį. Mark Makaliste. Tomas Miklinevičius be pražangos perima kamuolį, ieško kam atiduoti, šiek tiek staptelėjo, tik galvoja, kad bus pražanga. Ir dabar pakankamai daug pražangų šios dienos rungtynėse. Ir prieš Andrių Urpšį prasižengė šeštasis numeris. John Curran, šeštasis numeris. Ir dabar baudos smūgis link Dunganon Swift komandos vartų. Tomas Miklinevičius prie kamuolio. Gal stengsis galbūt perduoti arba pabandys gal tiesiai smūgiuoti į vartus. Vis tik perdavimas į baudos aikštelę ir Giedrius Klevinskas smūgiuoja galvą. Šiek tiek gal buvo kamuolys perduotas šiek tiek per aukštai ir nevisiškai pavyko Giedriui Klevinskui smūgis ir dabar smūgis nuo Dunganon Swift komandos vartų. Neskuba Swift komandos vartininkas Dwayne Nelson. Aišku, laikas yra šiuo atveju Šiaurės Airijos komandos sąjungininkas. Sobol išsmūgiuoja kamuolį už šoninės linijos. Ir dabar Swift komanda gražins kamuolį į aikštę. Tomas Mikuckis prieš jį Mark Makaliste. Susitvarko Tomas Mikuckis su Šiaurės Airijos puolėju. Andrius Urpšys pabandė perduoti kamuolį į priekį, dėja priekyje nieko nebuvo ir dabar nerizikuodamas Swift komandos vartininkas Dwayne Nelson smūgiuoja į priekį. Gvidas Grigas dabar su kamuoliu. Žaidimas šiek tiek panašėjo į tą žaidimą, kuris vyko
Šiaurės Airijoje, Belfaste. Šiek tiek nuramino Šiaurės Airijos komanda Suduvos komandos atakas, apramino ir dabar išlygino žaidimą. Neskuba rungtynių tempą, muša rungtynių tempą ir stengiasi ilgiau laikyti kamuolį. Ir Suduvai kol kas nepavyksta nieko pavojingo sukurti prie priešininkų vartų. Kamuolys išrieda už šoninės linijos ir Swift komando žaidėjai grąžina į aikštę. Perdavimas į baudos aikštelę ir netiksliai. Ir čia Saulius Klevinskas gaudo kamuolį ir ieško kam atiduoti toliai į priekį. Otavio Braga. Jis tik pavyksta perimti kamuolį. Ten Gvidas Juška kairiajame krašte, Oliveiro. Skersuoja į baudos aikštelę. Sobal. Ir dar kartą į baudos aikštelę, ten Andrius Urbšys. Nesitikėjo turbūt Andrius Urbšys, kad kamuolys nuo Swift komandos žaidėjo atšoks. Vyksta tiesiog įnirtinga dvikova. Ten kairiajame aikštės krašte. Nedidelis susistumdymas. Incidentas, nedidelis incidentas. Manau, kad teisėjai išspręs visą šią problemą. Teisėjas kviečiasi abiejų komandų žaidėjus, tuos, kurie dalyvavo šiame konflikte. Tai yra devintasis komandos numeris Shi Campbell ir Giedrius Klevinskas. Vis tik neteisus buvo Shi Campbell. Ir paskirtas baudos smūgis link Swift komandos vartų. Tomas Miklinevičius prasiveržė link priešininkų vartų, pabandė smūgiuoti, kamuolys atsimušė į gynėjų kojas. Dar kartą Miklinevičius su kamuoliu. Ieško kam atiduoti. Labai jau sutankinta Swift komandos gynyba. Ir perima kamuolį, nepastebėjo už nugaros priešininkų komandos žaidėjo Miklinevičius. Ir Šiaurės Airijos komandos vartininkas smūgiuoja į priekį. Vėl kamuolys Suduvos komandos gynybos grandyje. Čia vienas polėjas Mark McAllister bando kovoti su jais, su Suduvos gynėjais. Suduvos gynėjai be vargo perduoda vienas kitam kamuolį. Sobal, Miklinevičius, į aikštės vidurį, Mikuckis, Oliveiro. Pozicinė Suduvos komandos ataka ir vėl kamuolys pas Šiaurės Airijos komandos vartininką Dwayne Nelson. Gvidas Grigas nevisiškai pasiekė kamuolio ir kamuolys nuo jo galvos skrieja už šoninės linijos. Kamuolį į aikštę grąžins Šiaurės Airijos komandos žaidėjai, 15-asis numeris. Ferenc Fitzpatrick, jam 25 metai. Komandos saugas, 15-asis numeris. Išleido kamuolį iš galinės linijos, bet teisėjai to galbūt nepastebėjo. Ir vėl nedidelis incidentas prie kamuolio, devintasis numeris Shi Campbell jau kartą buvo kitoje aikštės pusėje įsivėlęs į nedidelį incidentą ir šį kartą pabandė vėl aiškinti santykius jau su Grigu. Vidas Grigas smūgiuoja toli į priekį ir čia nuo Šiaurės Airijos komandos žaidėjo galvos kamuolys skrieja už šoninės linijos, Suduva gražina kamuolį į aikštę. Kol kas nepavyksta Suduvai palaužti Šiaurės Airijos komandos gynybos. Giedrius Klevinskas, Andrius Urbšys. Kairiame krašte Vidas Juška. Giedrius Klevinskas į baudos aikštelę, ten perima kamuolį, apsigina Swift komandos gynėjai. Tomas Mikuckis perduoda kamuolį Vidui Juškai. Gvidas Juška vienas praktiškai ten kairiame krašte į baudos aikštelę skersuoja. Ir ten šalia buvo Otavio Braga, sėkmingai žaidžia Duganocių komandos vartininkas Dwayne Nelson. Jis su kamuoliu neskuba
28 rungtynių minutė, rezultatas 0-0. Vėl Giedrius Klevinskas lengvai, sakyčiau, perima Sūduva kamuolį, bet dėja nepavyksta kol kas nieko pavojingo sukurti prie priešininkų vartų. Kersuojamas kamuolys į baudos aikštelę ir ten šalia buvo Andrius Urbšys ir Svirt komandos gynėjai nerizikuodami nukreipė kamuolį už galinės vartų linijos. Kampinis, kamuolį prie kampinės gairelės statosi Darius Maciulevičius. 29 rungtynių minutė, kampinis tikrai praktiškai visi Sūduvos komandos žaidėjai išskyrus Tomą Miklinevičių ir Tomą Mikuckį baudos aikštelėje. Smūgis iš toli. Įvartis! Įvartis! Gvidas Grigas. 29 rungtynių minutė. Gvidas Grigas, jei neklystų, nuginkluoja Dunganos komandos vartininką. Tai atsitiko 29 rungtynių minutė. Gvidas Grigas po gana intensyvios Sūduvos ar aštrios Sūduvos atakos, Gvidas Grigas nuginkluojas Dunganon Svit komandos vartininką Dvainą Nelsoną. Taigi, dviejų rezultatas tarp dviejų rungtynių išlygintas, 1-1. Ir dabar, manau, prasidės kitokio pobūdžio žaidimas, kadangi rezultatas tarp dviejų rungtynių rezultatas išlygintas 1-1 ir dabar, aišku, Dunganon Svit komanda taipogi turės atakuoti, kad pelnyti įvartį. Jeigu rungtynės taip pasibaigtų tokiu rezultatu. Grigas. Tai būtų pratesimas rungtynių, o jeigu pratesimas rungtynių neišaiškintų nugalėto, būtų mušami 11 metrų baudiniai. Taigi ir tęsiamos rungtynės, kol kas rezultatas 1-1, tai yra, atsiprašau, 1-0 Sūduvos komandos naudai, pagal dviejų rungtynių rezultatas 1-1, 32 atsakomųjų rungtynių minutė. Aišku, dabar nuotaika Sūduvos geresnė, tikėkime, kad tai įkvėps komandą ir daugesnėm, dar aštresnėm atakom prie priešininkų vartų. Atakuoja Šiaurės Airijos komanda. Truputėlį atiduoda atgal. 15 numeris Ferenc Fitzpatrick. Dabar, aišku, jiem jau reikia keisti savo žaidimo taktiką, bandyti ieškoti laimės prie Sūduvos komandos vartų. Teisėjas rodo, nieko nebuvo. Oliveira į priekį, pabandė sužaisti su Dariu Maciulevičiumi, nepavyksta ir šiek tiek netikslus buvo perdavimas. Ir
Šiaurės Airijos komandos žaidėjai gražina kamuolį į aikštę. Ir nuošalėje atsidūrė Andrius Urbšys, nuošalėje. Aiškiai matėsi, kad Andrius yra nuošalėje. Manau, kad Šiaurės Airijos komanda darys kažkokias išvadas. Jau matosi, matau apšilinėje keletas Šiaurės Airijos komandos žaidėjų. Galbūt bus ruošiamas keitimas Šiaurės Airijos komandoje. Gal tai dar įvyks ir pirmajame kelinyje, o gal tik tai antrajame. Viską mes pamatysime. Smūgis į priekį. Ir čia perima kamuolį Sūduvos komandos gynėjas Oliveiro į kairį kraštą Gvidui Juškai. Miklinevičius su kamuoliu. Sobol. Grigas. Ieško kam atiduoti kamuolį ir netikslus, ne visiškai tikslus perdavimas. Gvidas atsiprašo Darius Maciulevičius ir su kamuoliu dabar Šiaurės Airijos komandos vartininkas smūgiuoja toli į priekį savo komandos draugams. 35 rungtynių minutė, kol kas rezultatas 1-0 Sūduvos komandos naudai. 29 rungtynių minutė priešininkų komandos vartininką nuginklavo Gvidas Grigas. Po gana aštrios ir tokios, gana sakyčiau, intensyvios atakos užgulė Sūduvo priešininko vartus ir Gvidas Grigas nukreipė kamuolį į Dunganon Swift komandos vartus iš panašiai iš 5 metrų. Pabandė Oliveira atiduoti dar kartą Andriui Urbšiui kamuolį, nepavyko. Ten Andrius Urbšys atakos maigailyje, ten ir Oliveiro, ir Urbšys, ir Maciulevičius gana meistriškai bandė perduoti kamuolį. Maciulevičius į baudos aikštelę. Oliveiro nesitikėjo tokio Maciulevičiaus perdavimo, bet lietė kamuolį ir kamuolys skriejo link vartų, bet nestipriai į apatinį vartų kampą, bet čia vietoje buvo Šiaurės Airijos komandos vartininkas Dwayne Nelson. Kol kas viskas klostosi sėkmingai šios dienos rungtynėse. Pagal dviejų rungtynių rezultatus išlygintas rezultatas 1-1. Ir dabar belieka, aišku, pelnyti dar vieną įvartį, galbūt ir ne vieną. Aišku, būtų nesmagu prasileisti įvartį į savo vartus, tada jau Sūduvai reikėtų, norint patekti į sekantį taurės etapą, reikėtų jau mušti du įvarčius. Juška su kamuoliu į priekį ir nesėkmingai perdavimas ir ten net kamuolys nepasiekė nei Oliveiros, nei Urbšio. Čia Tomas Mikuckis su kamuoliu. Nerijau, aš dirbu televizijai, negaliu kalbėti. 1-0 pirmauja. Sūduvos komandos ataka, pozicinė ataka, Sūduvos komandos gynėjai atiduoda Dariui Maciulevičiui. Tomas Miklinevičius, laisvas plotas aikštės viduryje, žvalgosi kam perduoti kamuolį, pridengti visi komandos žaidėjai kol kas. Ir čia Darius Maciulevičius daro kažkokias pastabas savo komandos draugam. Ir vis tik Sūduva gražins kamuolį į aikštę. 25 numeris Sobol. Griaunamas Andrius Urbšys, prieš jį prasižengė 5 numeris Gary Fitzpatrick. Ir dabar prie kamuolio Vilė Oliveiro, pasižymintis tolimais ir tikrai tiksliais ir stipriais ir smūgiais. Pažiūrėsime, kaip šį kartą jam seksis. Oliveiro smūgis į vartus. Ir čia vietoje Swift komandos vartininkas Dwayne Nelson
gražiai galvą permetė kamuolį savo gynėjo Vilermo Oliveiro ir su kamuoliu Aleksandras Sobol. Tomas Miklinevičius pradeda Sūduvos ataką. Baigėsi 38 rungtynių minutė, rezultatu 1-0 pirmauja Sūduva. Tomas Miklinevičius su kamuoliu. Giedrius Klevinskas. Ir Dwayne Nelson su kamuoliu ir neskuba, kol kas neskuba, ieškok savo komandos draugų priekyje. Tomas Mikuckis perima kamuolį neilgam ir vars pozicinė Šiaurės Airijos komandos žaidėjo ataka. Trečiasis numeris John Paul Gallagher. Matsulevičius dešiniuoja kraštu, veržėsi, jo praktiškai niekas nestabdo, atiduoda į baudos aikštelę. Ten buvo Andrius Urpšys ir Otavijo Braga. Ir Swift komandos gynėjai smūgiuoja kamuolį už šoninės linijos. Į aikštę grąžina Aleksandras Sobol. Tomas Mikuckis su kamuoliu. Andrius Urpšys. Smūgis iš toli. Viller Oliveiro pabandė iš toli. Iš 25 metrų ir kamuolys skrieja aukštai virš vartų. Kol kas po pelnyto įvarčio praktiškai Sūduva turi iniciatyvą. Ir stengiasi, aišku, neatsitraukti gynybą, atakuoti priešininko vartus ir bandyti dar pelnyti dar vieną įvartį, kad nereiktų pratesimo šios dienos rungtynėse. Mark Makalistė su kamuoliu kairiajame krašte prieš jį Aleksandras Sobol. Nepavyksta Makalistė apeiti Sobol. Gražiai perima kamuolį ir perdavimas šiek tiek netikslus. Čia Darius Maciulevičius. Nepavyko dar į Tomas Mikuckis gana gerai ir patikimai žaidžia šios dienos rungtynėse Sūduvos gynyboje. Kol kas praktiškai be klaidų. Aktyvus Sūduvos komando ir Tomas Miklinevičius ir Viller Oliveiro ir puolimo grandėjo Otavijo Braga su Andriu Urpšiu. Praktiškai tikrai visi vyrai kovoja, stengiasi ir manau, kad galbūt pavyks dar nuginkluoti priešininko vartą. Antras numeris pavojingoje situacijoje ir gana pavojingoje situacijoje atsidūrė antrasis numeris Mark McConkey. Mark McConkey, tai atsitiko 41 rungtynių minutę, praktiškai vienas prieš vartus ir gana nesėkmingas smūgis. Galėjo pasibaigti liūdnai šio situacijos Sūduvos komandai. Jau praleistas įvartis būtų labai jau negeras dalykas. Tada jau Sūduvai, norint laimėti šios dienos rungtynės, reikėtų mušti dar du įvarčius. Nes praleidus įvartį į savo vartus, Sūduva labai komplikuotų savo situaciją. Taip. Sakyčiau, vienas iš pavojingiausių momentų prie Sūduvos komandos vartų šios dienos rungtynėse. Dwayne Nelson perima kamuolį, meta kamuolį ranką į priekį savo komandos draugui. Čia septintasis numeris Sean McCabe. Į priekį, dar kartą ir čia. Iš vartų laikų išbėga Sūduvos vartininkas Saulius Klevinskas, o ten kaip tik buvo atakos smaigalyje Mark McCallister. Pavojingasis Mark McCallister visą laiką būdi Šiaurės Airijos komandos puolimo priekyje, ieško progų nuginkluoti priešininko vartą. Būtent jis draskė Sūduvos komandos gynybą ir pirmosiose rungtynėse Belfaste Šiaurės Airijoje ir po jo pelnyto įvarčio Šiaurės Airijos komanda Dunganon Swift
nugalėjo pirmosiuose rungtynėse rezultatų 1-0. Pozicinė Šiaurės Airijos komandos ataka. Ir Suduva perima kamuolį. Tomas Mikuckis perimė. Atidavė kamuolį Viller Oliveiro. Darius Maciulevičius su kamuoliu ieško kam perduoti. Ir čia nesėkmingai Darius bandė apeiti vieną iš Swift komandos žaidėjų. Nepavyksta. Makaliste stumia Tomą Mikuckį. Ir teisėjas fiksuoja pražangą Tomui Mikuckiui ir rodo, kad skiriamas vis tik kamuolys į aikštę gražinamas iš šoninės linijos. Ir tą daro Šiaurės Airijos komandos žaidėjai. Pražanga. Ir labai jau netikėtas momentas posūkis šios dienos rungtynėse. Rodoma raudona kortelė 44 minutė, pirmo kėlinio 44 minutė. Viller Oliveiro rodoma raudona kortelė. Pražanga prieš Sean Maccabee, 7 numerį. Ir teisėjas šalina iš aikštės už šią pražangą Viller Oliveiro. Taigi Suduva praktiškai visą antrąjį kėlinį turės žaisti nepilnos sudėties. Pašalintas iš aikštės Viller Oliveiro už pražangą. Situacija, aišku, komplikuojasi. Sudėtinga bus dabar Suduvai žaisti, kadangi Šiaurės Airijos komanda turės vienu žaidėju daugiau. Ir čia dabar Darius Maciulevičius išleidžia kamuolį už šoninės linijos. Skersuojamas kamuolys į baudos aikštelę. Manau, kad po šito momento Šiaurės Airijos komanda dvigubą energiją pabandys atakuoti Suduvos komandos vartus, žinodami, kad Suduvos sudėti yra vieno žaidėjų mažiau. Netikėtai pakrypo įvykio eiga aikštėje, smūgis galva, kamuolys skrieja virš varto, iki pirmo kėlinio pabaigos pagrindinis rungtynių laikas baigėsi pirmo kėlinio, pridėta 1 minutė. Rezervinis teisėjas parodė, kad pridėta 1 minutė. Taigi rezultatas 1-0, kol kas Suduvos naudai ir pirmauja Suduva. Bet sunku bus, aišku, Suduvai antrajame kelinyje, kadangi vis tik vienas žaidėjas ir tuo labiau Viller Oliveiro yra svarbus žaidėjas Suduvos komandoje, taip kad šita netektis gali nešti tam tikrų korektyvų į komandos žaidimą. Aišku, Šiaurės Airijos komanda, manau, tikrai bandys atakuoti su dviguba energija Suduvos komandos vartus. Taigi, baigėsi pirmasis kėlinys. Po pirmojo kėlinio rezultatu 1-0, pirmauja Suduva, pertrauka. Juška in your side is 29 number.
Taigi grįžtame į Marijampolės Sūduvos stadioną, kur netrukus jau vis tik prasidėjo antrasis kėlinys, pirmosios antro kėlinio minutės. Gana, sakyčiau, įdomiai klostėsi pirmasis kėlinys. Po 29 minutės, kai Gvidas Grigas nuginklavo Šiaurės Airijos vartininką ir Sūduva pirmavo rezultatų 1-0 kėlinio pabaigoje. Po incidento iš aikštės buvo pašalinta Sūduvos komandos žaidėjas Viller Oliveiro. Taigi Sūduva turi žaisti šias rungtynes, tęsti rungtynes nepilnos sudėties. Ir dar įvyko vienas keitimas Sūduvos komandoje vietoje 10 numerio Gvidos Juškos. Į aikštėje pasirodė 29 numeris Karolis Jasaitis. Taigi pristatau Sūduvos komandą, 55 numeris Saulius Klevinskas, 25 numeris Aleksandras Sobol, antrasis Gvidas Grigas, ketvirtasis Giedrius Klevinskas, penktasis Tomas Mikuckis, septintasis Tomas Miklinevičius, 15 Darius Maciulevičius, 17 Andrius Rupšys, 18 Viller Oliveiro pašalintas iš aikštės, taigi jo nebėra komandos sudėtyje šios dienos rungtynėse. Vietoj 10 numerio Gvido Juškos, 29 Karolis Jasaitis ir 11 Otavio Braga. Dunganon Swift, Dwayne Nelson vartininkas, 6 numeris John Karen, 3 John Paul Gallagher, 12 Adam McMinn, 5 Gary Fitzpatrick, 15 Ferenc Fitzpatrick, 7 Sean McAkabe, 25 Michael Hegarty, 2 Mark McConkey, 9 Shea Campbell ir 16 Mark McAllister. Taigi rezultatas 1-0. Šioms rungtynėms vadovauja teisėjų brigada iš Norvegijos. Aikštės teisėjas Svein Eriks Edvardson, asistentai Frank Andans, Kim Thomas Haglund Norvegija, rezervinis teisėjas Tom Harald Hagen Norvegija ir Willy Govards Belgija. Ir UEFA delegatas Olešė Kazimir. Taigi matome dabar baudos smūgis prie Dungano Svit komandos vartų ir prie kamuolio Karolis Jasaitis ruošiasi smūgiuoti baudos smūgį. Ir kamuolys, labai stiprus smūgis ir kamuolys kėja virš šalia vartų. Atsiprašysiu televizijos žiūrovų, padarysiu nedidelę pauzę, reikia pristatyti komandos sudėtis ir stadiono žiūrovams, kadangi šiek tiek techninių kliučių atsirado. Number 7, Sean McAvey.
Vyko komandos pristatymas, Sūduva nuginkluoja Šiaurės Airijos komandos vartininką. Tai įvyko 51 rungtynių minutę. Negaliu dar pasakyti, kas įvarčio autorius. Taigi Andrius Urbšys, 17 numeris. 2-0 pirmauja Sūduva po Andriaus Urbšio įvarčio. Įvartį pelnė 17 numeris, number 17, Andrius Urbšys. Taip. Po gražios Sūduvos atakos pavyko nuginkluoti Šiaurės Airijos komandos vartus, taigi rezultatas 2-0, tai būtent tas rezultatas, kuris leidžia Sūduvai, jeigu viskas baigtųsi tokiu rezultatu šios dienos rungtynėse, patekti į sekantį šios taurės etapą. Po to, kai buvo pašalintas iš aikštės Viller Oliveiro, aišku, Sūduvos komandoje galbūt nuotaikos buvo nekokios, bet dabar komanda turi tęsti rungtynės nepilna sudėtimi ir matome, Sūduva atakuoja dešiniuoju kraštu, Aleksandras Sobol ten atiduoda kamulį Tomui Miklinevičiui, guli aikštėje 25 numeris Dunganov Swiss komandos žaidėjas Michael Hegarty gavo matyti traumą ir teisėjas kviečia neštuvus į aikštę, galbūt ir trauma ir rimta. Neteko pastebėti, kas ten įvyko per konfliktas, bet matome ant žaliosios vejos vienas iš Šiaurės Airijos komandos žaidėjų. Įveikiai gana klostosi permainingai tiesiog šios dienos rungtynėse po netekties savo komandos sudėtyje. Atsistoja lyg niekur nieko Šiaurės Airijos komandos žaidėjas ir manau, ruošiasi tęsti šios dienos rungtynės. Taigi, antrasis kėlinys, antro kėlinio pradžia, 51 minutė, Andrius Urbšys, rezultatas 2-0, jau tikrai linksmiau čia susirinkusiems žiūrovams. Ir grįžta į aikštę 25 numeris Michael Hegarty. Su kamuoliu Saulius Klevinskas, aišku, neskuba. Dabar jau laikas yra Sūduvos komandos sąjungininkas. Tai yra rezultatas 2-0, kuris tenkina Sūduvą. Priminsiu, kad pirmosios rungtynės, kurios vyko Belfaste, baigėsi rezultatu 1-0 Šiaurės Airijos komandos naudai. Dabar Sūduva pirmauja 2-0 ir pagal dviejų rungtynių rezultatus Sūduva pirmauja 2-1. Ir tai yra būtent tas rezultatas, kuris leistų Sūduvai patekti į sekantį šio turnyro etapą. Vidas Grigas pabandė perduoti kamuolį Otavijui Bragai. Ten vyksta gana aštri nirtinga kova. Aktyvus Otavijo Braga šios dienos rungtynėse. Ruošiamas keitimas Dunganon Swift komandoje. Matyt, daro išvadas ir Dunganon Swift komandos treneriai. Vėl vyksta nedidelis susistumdymas ir geltona kortelė parodoma Tomui Mikuckiui. 55 minutė Tomui Mikuckis. Geltona kortelė už pražangą prieš Šiaurės Airijos komandos žaidėją. Nesinorėtų, kad dar vienas komandos žaidėjas gautų raudoną kortelę. Aišku, tai jau būtų tragiška, sakyčiau, situacija, bet tikėkime, kad to neįvyks. Labai jau, sakyčiau, griežtai teisėjauja
šios dienos rungtynėse teisėjo brigada iš Norvegijos, o tiksliau aikštės teisėjas iš Norvegijos Sven Eriksson Edvardsen. Sven Erik Edvardsen aikštės teisėjas iš Norvegijos. Taigi sujudo ir tribūnos Marijampolės Sūduvos stadione, kadangi jau rezultatas yra palankus Sūduvai ir tai leidžia jai patekti į sekantį šio turnyro etapą. Gražiai praleidžia kamuolį Andrius Urbšys, išsiveržė į baudos aikštelę. Dar vienas įvartis. 3-0. 3-0. Tai atsitiko 56-ąją rungtynių minutę. Gražus Andriaus Urbšio prasiveržimas ir po Otavio Bragos perdavimo rezultatas 3-0. Tai jau tikrai geras rezultatas, leidžiantis tikėtis, kad Sūduva pateks į sekantį šio turnyro etapą. Kaip matome, matyt, davė, pridėjo, jeigu būtent galbūt tas, kad Sūduva neteko vieno savo žaidėjo, buvo Viller Oliveiro gavo raudoną kartelę pirmajame pirmo kėlinio pabaigoje, tai galino susikaupti komandą ir energingai žaisti antrajame kelnyje. Įvarčio autorius Andrius Rupšys, 17, namas 17. Dar kartą su kamuoliu Andrius Rupšys, ten drasko Dunganon Svit komandos gynybą. Aišku, dar iki rungtynių pabaigos pakankamai daug laiko, 57 rungtynių minutė, praktiškai dar 30 su virš minučių iki rungtynių pabaigos, dar daug gali įvykti pasikeitimo rungtynių eigoje, bet manau, kad jau geras pagrindas tikėtis, kad Sūduvai pavyks laimėti šias rungtynes ir laimėti būtent tokiu rezultatu, kuris leis komandai patekti iš sekantį UEFA taurės turnyro etapą. Apsigina Sūduva, smūgiuoja kamuolį toliai į priekį, aišku, dabar reiktų kuo ilgiau palaikyti kamuolį, kad laikas dabar jau tikrai Sūduvos komandos sąjungininkas, Šiaurės Airijos komanda bandys atakuoti, bandys lyginti rezultatą, aišku, pelnytas įvartis, vienas pelnytas įvartis, jiem tai nebūtų labai jau didelė paguoda, bet nenorėtųsi, kad taip atsitiktų, nes rezultatas 3-1 taipogi tenkina Sūduvą. Tikėkime, kad pavyks vis tik išlaikyti šį rezultatą ir kol kas dar kartą kartojo, jau 59 rungtynių minutį, rezultatas 3-0 Sūduvos komandos naudai. Pirmąjį įvartį pirmajame kelnyje pelnė Gvidas Grigas. 29 minutė, prasidėjus antrajam kėliniui, 51 minutė, Andrius Urbšys pirmą kartą nuginklavo Šiaurės Airijos vartininką Dvainą Nelsoną ir po to, po keletos minučių, dar kartelį pavyko jam nuginkluoti Šiaurės Airijos komandos vartininką, taigi rezultatas 3-0, nesėkmingas Dunganon Svit komandos žaidėjo smūgis, kamuolys skrieja už vartų. Karoli! Neišeikit iš vidurio, neišeikit! Šiek tiek, aišku, linksmiau pasidarė visiems stebintiems šias rungtynes šios čia Marijampolės Sūduvos stadione, kadangi tikrai rezultatas tenkina į Sūduvos komandą ir tikėkime, kad taip rungtynės ir baigsis. Prieš šias rungtynes daugelis žurnalistų klausinėjo Sūduvos komandos trenerį Algimantą Gabrį. Vienas iš jo pasakymo būtent buvo ir tai po rungtynių, po Belfasto rungtynių, kad pralaimėtas karas, bet tai yra pralaimėtas mūšis, bet ne karas, prasižengė
Vienas iš Dungalon Svit komandos žaidėjų. Number 15. 15-asis numeris. Ferenc Fitzpatrick, 15-asis numeris, gauna geltoną kortelę prieš pražangą prieš Darių Maciulevičių. Geltoną kortelę, 61-oji rungtynių minutė, rezultatas 3-0 Sūduvos komandos naudai. Ir dabar Karolis Jasaitis bando į baudos aikštelę, smūgis iš toli ir čia sėkmingai žaidžia Dwayne Nelson. Iš toli išeina iš baudos aikštelės, iš savo vartininko aikštelės ir smūgiuoja į priekį. Ten keletas Šiaurės Airijos komandos žaidėjų ir dabar ataka dešiniuoju kraštu antrasis numeris. Skersuoja į baudos aikštelę, ten 3-4 Šiaurės Airijos komandos žaidėjai. Sugrįžo Sūduvos komandos žaidėjai į gynybą. Ten Gvidas Grigas kovoja praktiškai su dviem Šiaurės Airijos komandos žaidėjas. Antrasis numeris bando smūgiuoti į vartus. Ir Mark McConkey smūgis netikslus. Kamuolys skrieja virš vartų. 25 metų komandos saugas Mark McConkey smūgis virš vartų. 62 rungtynių minutė, 3-0 Sūduvos komandos naudai. Iš karto po šios dienos rungtynių rytoj Šveicarijoje, UEFA būstinėje Ženevoje, tiksliau netoli Ženevos, Nione, bus traukiami burtai, su kuo susigrums viena iš šių komandų sekančiame UEFA taurės turnyro etape. Tai paaiškės rytoj, būtent rytoj, vienas iš Sūduvos komandos atstovų išskrenda iš karto po šių rungtynių į Nioną, į Šveicariją, į burtų traukimo ceremoniją. Išskristų tuo atveju, jeigu pavyktų Sūduvai laimėti šios dienos rungtynės būtent tokiu rezultatu arba panašiu rezultatu, tai aš jau kalbu kaip ir įvykusi faktą. Manau, kad pavyks vis tik Sūduvai išlaikyti rezultatą ir mūsų komandos atstovas dalyvaus burtų traukime Šveicarijoje rytoj Ženevoje, UEFA būstinėje. Smūgiuoja kamuolį vartininkas iš šoninės linijos Darius Maciulevičius, ten su Otavio Braga bando žaisti prieš kelis Šiaurės Airijos gynėjus ir kamuolys dar kartą išskrėjo už šoninės linijos ir kamuolį aikštė gražina Darius Maciulevičius. Darius ruošiasi toli, matyt, mesti kamuolį į baudos aikštelę net. Taip, dar kartą Sūduva gražins kamuolį aikštę. Keitimas Dungalon Swift komandoje, iš karto keičiami du žaidėjai. 11 ir 19 ruošiasi įeiti į aikštę, o palieka 15-asis numeris Ferenc Fitzpatrick ir dar pažiūrėsime, kuris numeris palieka aikštę. Ir 25-asis numeris Michael Gegarty. O vietoj jų į aikštę įeina 11-asis numeris Mark Magenis ir 19-asis numeris Dwayne McManus. Keitimas Šiaurės Airijos komandoje. Vietoj 15 numerio Ferenc Fitzpatrick žaidžia 11 numeris number 11 Mark Magenis. Vietoje out number 15 and vietoj 25 numerio Michali Gegarty žaidžia 19-asis numeris Dwayne McManus.
ruošiasi toliau tęsti savo ataką. Su du Šiaurės Airijos komandos žaidėjai. Taigi matyt stiprina savo polimą Šiaurės Airijos komanda. Reikia daryti išvadas. Lieka laiko vis mažiau ir mažiau. Iki pagrindinio rungtynių laiko pabaigos 25 minutės. Aš manau, pavyks Sūduvai apsiginti ir išlaikyti šį rezultatą iki rungtynių pabaigos. Kol kas rezultatas 3-0. Pirmauja Sūduva, baigėsi 66 pagrindinio rungtynių laiko minutė. 66 minutė. Kol kas 3-0. Pirmauja Sūduva. Giedrius Klevinskas ruošiasi gražinti kamuolį į aikštę. Andrius Urbšys. Ir čia pavojingai jam iš nugaro žaidžia 12 numeris Makmin Adam. Darius Maciulevičius, Karolis Jasaitis. Manau, kad šiek tiek Sūduva jau stengiasi ilgiau palaikyti kamuolį, ir nes laikas tikrai dabar jau yra Sūduvos sąjungininkas ir pavyks galbūt išlaikyti ir rezultatą. Dar kartą Andrius Urbšys veržiasi vienas. Andrius Urbšys prieš jį vienas iš Šiaurės Airijos gynėjo ir smūgis į vartus. Andrius prasiveržė, bet dėja, kampas buvo labai jau aštrus. Atliko ilgą spurtą praktiškai nuo aikštės vidurio ir galbūt šiek tiek pavargo ir nelabai pavyko smūgis Andriui. Bet prasiveržimas buvo tikrai gražus. Dar vieną kartą pabandė Andrius nuginkluoti Šiaurės Airijos vartininką. Iš lėto grįžta į savo aikštės pusę Andrius Urbšys. Žiūrovai paploja Andriui už šitą reidą prie Šiaurės Airijos komandos vartų. Tomas Mikuckis nepasiekė kamuolio. Darius Maciulevičius, Dungan on Swift. Dabar Sūduva atsitraukė į gynybą, į savo aikštės pusę, nejaklina, sakyčiau, gynybą, į aktyvę gynybą ir bando kovoti dėl kiekvieno kamuolio, kuris atsiduria jų aikštės pusė. Dabar pavojingai siveržė į baudos aikštelę Dungan on Swift komandos žaidėjai, bet vis tik kamuolys skrėjo už galinės vartų linijos ir smūgis nuo Sūduvos komandos vartų. Sūduvos vartininkas Saulius Klevinskas neskuba. Prasidėjo 69 rungtynių minutė, rezultatas 3-0. Ir dabar vėl viena iš pozicinių Dungan on Swift komandos atakų. Vėl Sūduva savo aikštės pusėje, atsitraukė iki aikštės vidurio ir gana sėkmingai ginasi. Neleidžia aktyvinti Šiaurės Airijos komandai aktyvinti veiksmus savo aikštės pusėje ir sėkmingai ginasi. Kol kas rezultatas 3-0, primenu. Manau, kad pasirinkta Sūduvos taktika bent šioje rungtynių atkarpoje yra teisinga ir kuo ilgiau palaikyti kamuolį, neleisti įsibėgėti priešininkui, ir tas yra daroma. Miklinevičius, Jasaitis, Sobolis ir gana aktyviai žaidžia, aišku, Šiaurės Airijos žaidėjai. Ir matome, kaip ilgai laiko kamuolį Sūduvos komandos žaidėjai, neaštrina situacijos, neskuba į priekį. Ir dabar atsiduria nuo šalyje Andrius Urbšys. Pabandė perduoti kamuolį Andriui Urbšį į priekį ir pavyko sukurti nuošalę Dungan on Swift komandą. Ir vėl Sūduvos žaidėjai atsitraukė iki aikštės vidurio ir čia ir sugrįžta ir Andrius Urbšys ir Otavija Braga. Tomas Miklinevičius.
ir Andrius Urbšys, neskuba kol kas Darius Maciulevičius. Ir smūgis iš toli, pamatė, kad Dunganon svipt. Pabandė iš toli, pamatė, kad Dunganon svipt komandos vartininkas išėjo toli iš vartų ir pabandė nuginkluoti vartininką smūgį iš toli. Ir kaip tik keičiamas Darius Maciulevičius vietoje, o į aikštį išeina devintasis numeris Giedrius Lavickas. Teisėjas liepė kuo greičiau palikti aikštę Dariui Maciulevičiui. Keitimas Sūduvos komandoje vietoje 15 numerio Darius Maciulevičius, namba 15 Giedrius Lavickas, devintasis numeris, namba 9. Taigi keitimas Sūduvos komandoje. Giedrius Lavickas turėjo traumą ir dabar po ilgesnės pertraukos pasirodo Sūduvos komandos sudėtyje. Iki rungtynių pagrindinio laiko pabaigos lieka apie 19 minučių. Ir atakuoja Dunganon Swift. Guli aikštėje. Jei neklystu Tomas Mikuckis. Ne, vis tik ne Tomas Mikuckis. Kažkuris tai iš žaidėjo nesimato numerio. Ir kviečiame į aikštę gydytoją. Finito. Čia galbūt šiek tiek pašalinių garsų, nes kolega iš Šiaurės Airijos prašė šiek tiek pagalbos, taip kad labai atsiprašau televizijos žiūrovų, galbūt. Ir dabar iš aikštės išeina antrasis numeris Gvidas Grigas, matyt, gavo traumą. Ir gana rimta trauma galbūt. Ir dabar Sūduvos komandos sudėtyje trūksta dviejų žaidėjų. Primenu, kad pirmo kelnio pabaigoje iš aikštės buvo pašalintas Oliveiro. Ir dabar aikštėje dar nėra Gvido Grigo. Buvo skersuotas kamuolys į baudos aikštelę, ten Tomas Mikuckis galvą išsmūgiavo už vartų linijos, kampinis prie Sūduvos komandos vartų. Ne, vis tik manau, kad Gvidas Grigas grįžė į aikštę, atakuoja Dunganon Swift, skersuojama į baudos aikštelę ir vėl Tomas Mikuckis sėkmingai išsmūgiojo kamuolį iš baudos aikštelės. Dar kartą keliamas kamuolys į baudos aikštelę ir čia Saulis Klevinskas gaudo kamuolį. Ruošiasi į aikštę grįžti Gvidas Grigas, galbūt nebuvo didelės traumos, gal nėra trauma, visi labai rimta. Ir teisėjas leido į aikštę grįžti Gvidui Grigui. Atakuoja Šiaurės Airijos komanda. Dunganono. Miestelis nėra didelis, ten gyvena apie 13-14 tūkstančių gyventojų ir kaip pasakojo vietiniai gyventojai, 10% tų miestelio gyventojų sudaro lietuviai, atvykę lietuviai, dirbantis Šiaurės Airijoje. Dunganono miestelio stadionas netitinka UEFA reikalavimo, todėl teko rungtynę žaisti Belfaste. Pirmasis rungtynės. Taigi dar kartą primenu, tai yra UEFA taurės atsakomosios rungtynės pirmojo kvalifikacinio etapo. Jeigu Sūduvai pavyktų laimėti šias rungtynės tokiu rezultatu, Sūduva patektų į antrąjį etapą. Jau trečią kartą Sūduva dalyvauja UEFA taurės turnyre. 2003 metais Pogė Sūduva buvo patekusi į antrąją etapą, kur teko susigrumti su, tai yra į antrąją etapą, kur susigrumė su Glasgow Celtiku ir teko, nepavyko patekti į trečią etapą, po to 2005 metais, šeštais metais su taipogi antrajame etape susitiko su Briugės klubu, tai taipogi teko
pripažinti priešininkų pranašumą. Ir tai dabar šis dalyvavimas UEFA turnyre jau yra trečiasis. Tai ir pirmas etapas. Ir tikėkime, kad Sūduva pateks į antrą etapą. Ir kol kas labai prašymas nemėtyti pašalinių daiktų į aikštę. Prašome žiūrovų nemėtyti pašalinių daiktų. Taigi, matome, žiūrovai leidžia savo šiek tiek. Priminsiu tai, kad gali būti komanda ir stadionas diskvalifikuotas tokiu atveju, jeigu bus nepalaikoma tvarka rungtynių metu ir komanda gali gauti baudą iš UEFA. Tai toks žiūrovų elgesys yra nepateisinamas. Kaip ir besilieto aistros, tai yra tikrai neleistini dalykai ir prašyčiau ir tiesiog televizijos reportažo metu prašau, kad ateityje tokie dalykai nesikartotų, nes tai grėsia ir klubui, ir stadionui, ir gali daugiau rungtynių nevykti Marijampolėje tarptautinio masto. Todėl rašymas, kreipiuosi jau dabar į televizijos žiūrovus, kad nesvaidyti į aikštę pašalinių daiktų ir nekelti bereikalingo šurmulio. Skersuojamas kamuolys į baudos aikštelę ir vėl susidūrimai, konfliktai tarp Sūduvos ir Šiaurės Airijos komandos žaidėjų. Matyti, negali susitaikyti su tą mintim, kad rezultatas yra ne jų naudai Šiaurės Airijos komandos žaidėjai ir stengiasi kelti konfliktus, kad ir nedidelius, ir dabar jau matyt už laiko tempimą. Taip, vis tik geltona kortelė Sauliui Klevinskui. Geltona kortelė yellow card Saulius Klevinskas. Geltona kortelė Sauliui Klevinskui, Sūduvos komandos vartininkui. Ir ko rungtynės, kuo labiau artėja į pabaigą, tokių konfliktų vis daugėja. Matyt, vis tik ir jų bus, kadangi tikrai Šiaurės Airijos komanda nėra linkusi, ko gero, susitaikyti. Dar kartą pakartosiu su šiuo rezultatu. Aišku, žiūrovom reikėtų išlaikyti rimtį, nes tai būtų papildomas stimulas Šiaurės Airijos komandai kelti kažkokius tai neramumus aikštėje. Taigi dar kartą kreipiuosi į tuos žiūrovus, kurie renkasi į Sūduvos stadioną. Čia ir kreipiuosi kaip ir nuo Sūduvos komandos vadovybės. Prašymas elgtis ramiai ir nesvaidyti, ypatingai nesvaidyti bereikalingų daiktų į aikštę. Taigi rezultatas 3-0. Sūduvos komandos naudai, pavojinga galėjo gautis ataka, bet dėja nepavyko šį kartą Šiaurės Airijos komandai. Iki rungtynių pabaigos, pagrindinio laiko pabaigos lieka apie 11 minučių. Rezultatų 3-0 pirmauja Sūduva. Priminsiu, pirmo kėlinio 29 minutę ir Šiaurės Airijos komandos vartininką nuginklavo Gvidas Grigas, po to antrajame kėlinyje 51 minutė Andrius Urbšys gražiu prasiveržimu nuginklavo dar kartą Swift komandos vartininką, rezultatas 2-0, ir po keletos minučių tas pats Andrius Urbšys dar kartą įmušė kamuolį į Dungalon Swift komandos vartininko saugomus vartus. Taigi rezultatas 3-0. Lieka iki pagrindinio laiko pabaigos apie 10 minučių. Ir Saulius Klevinskas su kamuoliu jau gavo geltoną kortelę už laiko tempimą, taip vadinama. Nesinorėtų, kad labai jau rizikuotų Saulius, kadangi
gali teisėjas ir parodyti raudoną. Aišku, gal taip ir neatsitiks, bet ruošiamas dar vienas keitimas Dunganos vis komandoje. Ruošiasi į aikštę išeiti 23-asis numeris Baron Paul, Paul Baron. Pažiūrėsime, ką jisai pakeis. Skersuojamas kamuolys į baudos aikštelę ir gražiu galvos smūgiu Tomas Mikuckis, visas šios rungtynės žaidintis patikimai. Atsiprašau, ten Giedrius Klevinskas buvo. Giedrius Klevinskas dabar galvos smūgiu išsmūgėjo kamuolį iš baudos aikštelės, vis tik atakuoja toliau Šiaurės Airijos komanda. Prasidėjo 81 rungtynių minutė. Sūduvos komanda, visa komanda ginasi, ranką žaidžia penktasis numeris Gary Fitzpatrick. Ir dabar neskuba Sūduvos komandos gynėjai. Keitimas Dunganos vis komandoje. Vietoje antrojo numerio Mark McConkey išeina į aikštę 23-asis Paul Baron. Keitimas Dunganos vis komandoje. Vietoje antrojo numerio number 2 Mark McConkey. Aikštėje pasirodo Paul Baron. 23-asis numeris number 23. Greunamas atakoje Giedrius Slavickas dešiniajame krašte, Sūduvos atakos dešiniajame krašte ir dabar kampinis prie Šiaurės Airijos komandos, tiksliau baudos smūgis vis tik, ne kampinis, baudos smūgis ir gana pavojinga situacija ir skersuom ir Otavio Braga galva smūgiuoja ne visiškai sėkmingai, gal gerai jam buvo perduotas kamuolys, bet ne visiškai pavyko Otavijai Bragai smūgis. Sūduva perima kamuolį, manau pakankamai tvirtai kontroliuoja padėtį Sūduva. Neranda kol kas prieigų prie Sūduvos vartų. Andrius Urbšys. Įvartis 4-0. 4-0, tai atsitiko 83-ąją minutę po gana grubių Šiaurės Airijos komandos gynėjų klaidų. Andrius Urbšys hat-trikas. Tikrai gražiai žaidžia šios dienos rungtynėse Andrius Urbšys 4-0. Tai jau galima sakyti Sūduvos graži pergalė šios dienos rungtynėse, nes iki rungtynių pabaigos pagrindinio laiko lieka įvarčio autoris Andrius Urbšys, numeris 17, number 17. Iki rungtynių pabaigos lieka nepilnos 7 minutės ir keitimas, kaip tik Andrius Urbšys keičiamas. Pasibaigus šioms rungtynėms, spaudos konferencija šio pastato antrame aukšte, aftermatch press conference. Rezultatas 4-0, jau galima sakyti, yra triuškinantis rezultatas. Ir iki rungtynio pagrindinio laiko pabaigos lieka nepilnos 5-6 minutės. Taigi gražus Andriaus Urbšio pasirodymas šios dienos rungtynėse. Hat-trikas, 3 įvarčiai pelnyti šios dienos rungtynėse. Taigi galima sakyti, Sūduva patenka į sekantį šių. Galima sakyti, kad Sūduva patenka į sekantį šio turnyro etapą. Ir rytoj traukiami burtai Šveicarijoje, tai yra rugpjūčio 3 dieną, Nione, Šveicarijoje.
įtraukiami burtai ir būtent Sūduva sužino savo varžovą sekančiame šio turnyro etape. Oleg Potapov kaip tik pasirodė aikštėje ir šiek tiek sumaišio vardą. Sergej Potapov, vis tik ne Oleg, o Sergej Potapov. 23-asis numeris, neseniai įsijungęs į komandos sudėtį, saugas iš Ukrainos, iš Nikolaivo klubo. Žaidęs Nikolaivo klube. Ir šiokie tokie jo ryšiai yra gana pavojingai. Buvo smūgiuojamas kamuolys skrieja virš varto ir šiokie tokie ir Sergejaus Potapovo yra ryšiai su Marijampolė, kadangi jo žmonos mama gyvena Marijampolėje, taip kad jis irgi išreiškė norą žaisti Sūduvos komandoje. Dar kartą priminsiu, iš kurį laiką žaidė Nikolaivo klube Ukrainoje. Miklinevičius, manau, kad praktiškai rungtynių likimas jau yra nuspręstas ir Sūduva patenka į antrąjį šio turnyro etapą. Aišku, dar visiems žiūrovams labai aktualu žinoti, ar antrojo etapo rungtynė Sūduva galės žaisti Marijampolėje. Taip aiškės būtent taipogi rytoj. Priklausys nuo to, kokie bus burtai, kokia komanda teks Sūduva antrajame etape, taip kad ar atitiks tuos reikalavimus, kuriuos kels priešininkas, Sūduvos priešininkas antrajame etape, Sūduvos stadionas. Vienintelė problema tai yra apšvietimo ir aišku galbūt dėl žiūrovų skaičiaus. To, bet nespėliokime, viskas paaiškės po keletos dienų. Ir manau, kad išvysime Sūduvos sėkmingą žaidimą ir antrajame etape. Giedrius Lavickas bando vienas prasiveržti, pasirodęs antrajame kelinyje, turintis pakankamai daug jėgų dar kovoti. Priminsiu, kad Sūduvos sudėtis ir visą antrą kelinį žaidžia be vieno žaidėjo. Sūduva žaidžia be vieno žaidėjo. Pirmo kelnio pabaigoje iš aikštės buvo pašalintas Viller Oliveiro. Už raudono kortelę, už nesportinį elgesį, už smūgį priešininkui. Taip kad, manau, tikrai rezultatas yra geras ir tenkinantis gausiai susirinkusius žiūrovus. Ir manau, tikrai daugelis dar pažiūrės šias rungtynės per televiziją, šitą reportažą, kurį mes dabar kaip tik darome, ruošiame televizijinį įrašą. Taigi, iki rungtynio pagrindinio laiko pabaigos lieka 2 minutės. Ir tikėkime, kad nieko tokio rimto neįvyks. Rezultatas bus išlaikytas toks, koks yra. Gauna nedidelę traumą aikštės viduryje Tomas Miklinevičius, į aikštę įbėga komandos gydytojas Nerijus Stepanauskas su savo pagalbininku Valdu Stepanausku, broliai. Ir ten suteikiama pagalba Tomui Miklinevičiui, teisėjas rodo, kad reiktų išeiti už aikštės ribų. Tomas Miklinevičius eina už aikštės ribų. Ir su komandos gydytoju ir tuoj bus tęsiamos rungtynės. Aišku, dar matyt trūksta mūsų žiūrovams šiek tiek drausmės, yra tam UEFA reikalavimai, yra tam tikros nuostatos ir dabar matome žiūrovai ne visiškai drausmingai leidžia savo
vaikščioti už vartų, kol dar nepasibaigė rungtynės. Iki rungtynių pagrindinio laiko pabaigos lieka kelios sekundės. Į aikštę sugrįžo Tomas Miklinevičius, septintasis numeris. Ir rezultatas, taigi baigėsi pagrindinės rungtynių laikas, rezultatas 4-0. Priminsiu, pirmajame kelnyje vartininką, priešininkų vartininką nuginklavo Gvidas Grigas ir antrajame kelnyje tris kartus priešininkų vartininką nuginklavo Andrius Urbšys. Prie pagrindinio laiko pridedamos 4 minutės. Prie pagrindinio laiko pridėtos 4 minutės. Suduva atakuoja, nors turi vieno žaidėjo mažiau savo sudėtyje. Teisus matyt buvo Suduvos strategas Algimantas Gabrys, kad mes turėtume įveikti šią komandą, įveikiamą komandą. Ir vis tik karas laimėtas, sakyčiau, labai jau nesportiškai prasižengta prieš Tomą Mikucki. Ir teisėjas rodo geltoną kortelę. Namba. Penktajam numeriui. Gary Fitzpatrick. Penktasis numeris. Gary Fitzpatrick gauna geltoną kortelę prieš pražangą prieš Tomą Mikucki. Baigėsi pirma pridėto laiko minutė. Rezultatas 1-0. Tai yra, atsiprašau, 4-0. Tiek mintis nuklydo kitur. 4-0. Suduvos komandos naudai. Manau, kad rezultatas nebepasikeis. Laiko lieka vis mažiau ir mažiau. Įpusėjo pridėtasis laikas. Stengiasi dar Šiaurės Airijos komanda atakuoti. Dešiniuoju kraštu, čia prasiveržė 23-asis numeris, nepavyksta vis tik prasiveržti Paul Baron, bet ir dabar ten visiškai gana laisvai atsiduria Giedrius Lavickas, ieško kam perduoti, pabandė apeiti gynėją, nepavyksta, būtų galėjo gautis pavojinga, dar viena pavojinga Suduvos ataka, dėja. Ir Suduva atakuoja. Labai jau įnirtingai kovoja Šiaurės Airijos komandos žaidėjas. Laiko lieka vis mažiau ir mažiau. Rezultatas 4-0. Primenu, kad pirmajame kelnyje priešininkų vartininką nuginklavo Gvidas Grigas. O antrajame kelnyje tris kartus priešininkų vartininką nuginklavo Andrius Urbšys, taigi 4-0, graži Suduvos pergalė, tikėkimės, kad rezultatas jau nebepasikeis. Šį reportažą jums parengė Marijampolės regioninė televizija, vaizdo operatorius Stasys Baublys, operatoriai Vimvidas Alenskas, Rimantas Vosylius. Ir komentavo šias rungtynės Arūnas Reinikis. Taigi lieka laiko nepilna minutė. Manau, kad jau abi komandos susitaikė su šios dienos rezultatu. Ir tikėkime, kad būtent taip rungtynės ir baigsis. Primenu rungtynių spaudos konferenciją. After match press conference. Taigi baigėsi rungtynės, rezultatu 4-0, Suduva nugalė Dunganon Swift komandą ir tokiu būdu pagal 2 rungtynių rezultatą patenka į sekantį UEFA taurės turnyro etapą. Rezultatu 4-0, Suduva įveikė Dunganon Swift komandą, graži Suduvos pergalė, žiūrovai ploja savo mėgstamai, mylimai komandai. Taigi mes su jumis atsisveikiname iki kitų rungtynių, iki sekančių susitikimų. Sekančias rungtynės Suduva žaidžia čia Lietuvos čempionate, lygos čempionate, rugpjūčio 7 dieną išvykoje
su Visagino Interu. Viso geriausio. Thank you.